Gerą vakarą, Delfi televizijos žiūrovai. Birštono Vytautą du kartus ir sykį nugalėta Alytaus Dzūkija. Dviem vidurio polėjais rungtyniauja svečiai, o tuo metu Simas Buterlevičius. Ir vėl bėk ir mesk, žaidžia Uteniškiai. Vienas retų momentų, Uteniškių prarastas kamuolys, Sabeckis iš po krepšio. Puikiai. Opa! Ar tik nebus šis momentas gražiausias šiose rungtynėse? Dar kartą vienas prieš vieną, paliekamas Islandas, paliekama jam erdvė. Vėl atšokimas į kairę, besibaigiant atakos laikui. 40-21 po dviejų kelinių. 3 iš 15. Guščikas atsako taikliu šuviu. Šaulys spėja atsipalaiduot nuo... Liekantis su nuliu Priuitas. Islandas po ilgos pertraukos. Išlanko greitajame polime Šiauliai. Priuitas po lenta pataiko. Buterlevičius geras perdavimas. Leronas Dendis. Priuitas nesąmonė. Urbutis reikiamu laiku reikiamoje vietoje. Lauryna Birutį pats paliktas laisvas. Mantvidas Žukauskas meta taikliai. Centras į krepšį. Kupšas. Taip pat puskablis kairia ranka, taip pat sėkmingas, atsilygina vyresnis su savo oponentą Mindaugas. 5 sekundės raginamas tribūnų atlikti metimą Anthony Islandas. Geras perdavimas, Kupšas. Šaulys iš karto susikuria progą ir iš karto pataiko iš toli. Pirmasis žingsnis žengtas. Štai toks veiksmo trileris šį vakarą įvyko Utenos arenoje.